Labas vakaras visiems likusiems. Mano vardas Benjaminas ir aš bandysiu tas 10 minučių 3 dalykus atkalbinti. Aš pirmas dalykas pavadysiu pasidalyti tokią connect įmonės nesėkmė kabutėse. Negaliu sakyti, kad nesėkminga, bet tam tikrų nesėkmių patyrė. Tai yra mano startupas, kuris prasidėjo 2005 metų kovą. Ir iki šiol jis yra startupas savo esmė. Nes pagal klasikinį modelį turėjo būti jau parduota. Tai va, tai mes iš principo, ką sugalvom, tai yra pajungti į vieną IT sistemą bet kokius įrenginius. Mūsų pradinė idėja buvo tokia, ar tai būtų elektros skaitiklis, ar šitą lemputę, ar tai būtų vandens, kokia nors ten slėgio statis, ar tai būtų pastato kažkoks valdymas. O tai pirmas dalykas, ką mes padarėm kažkokią tai klaidą, arba kas buvo klaida, kad iš tikrųjų mes nesupratom, ką mes sugalvojom. Ir nežinom, kur realiai tai yra naudinga, ką su to daryti. Kitas dalykas, mes buvome IT žmogeliukai, kurie tą sugalvojo, arba tiksliau pasakius elektronikos inžinieriai, ir mes pagalvojom, okei, mes darysim ten tą techninę dalį visą, nusamdysim sėsmenus, jie pardavinės. Visus esminius pardavimus padarėme patys. Mūsų samdyti specialistai nepardavė praškai nieko. Kita galbūt klaidelė buvo tokia, kad mes pradžiai dirbom namuose gal pusę metų išsibarstę, tai irgi buvo žiaurus klaidos. Paskui mus 2006 metais investavo Ambient Sound Investment, tai yra bičiukai pardavę Skype'ą, testai. Bet mes paskui nesutapus charakterėms išsiskyrėm po poros metų. Ir toliau vykdėm veiklą ir susifokusavom į vieną veiklą. Mes tada atradom, bet dirbdami vieną esminį dalyką, ką mes darom. Mes surinkę duomenis galime analizuoti, optimizuoti procesus ir taupyti energiją. Tai mes darom su šaldymu. Ir tokiu būdu taupom energiją, sumažinam energijos kaštus. Tai mes analizuojam tokius visokius grafikus, surinkam informaciją iš įvairių įrengimų, vėdinimo, šaldymų įrangą ir galiausiai kas gaunasi, kad yra sumažinami kaštai. Mes dabar dirbam su visokiais technikos žmonėmis, bet aš pastebėjau, kad visokiem inžinieriam, elektrikam ir energetikam yra labai sunku suvokti tą informaciją, ką mes išsiduodam. Ir kad labiausiai mes patys ją sugebėjom interpretuoti ir paskubėjom pateikti. Na, viena iš mano idėja buvo padaryti tokį įrenginuką, kurį pajungus į standartinės IT stebėjimo sistemas. Jeigu esate kažkas girdėję arba matę tokius paikliukus, yra Lakio produktas, yra Zapix, yra Nagios, yra įvairių atvirų kodų sistemų, kur galima pajungti savo serverių procesorių, savo serverių RAM'ą, ten visą ūkį prižiūrėti. Įdėto įrenginuką mes galime tos pačias sistemas paduoti jūsų patalpų temperatūrą, jūsų elektros skaitiklį ir tada sužinot, kur išeina jūsų pinigai ir priimti sprendimą, kaip tą taupyti. Tai vat, čia būtų antras toksai dalykas, ką aš norėjau parodyti. Galbūt, jeigu yra kas nors, kas vat, su to yra susidūręs, gal kažkam aš kalu, norėčiau išgirti jūsų feedback. Tai va, yra vienas įrenginukas, kurį galima pajungus prie visokių įvairių apskaitos prietaisų, turėti informaciją savo informacinį sistemą, praktiškai nemokant pinigų už jokį softą. Tai čia tokia yra idėja, kad pašalinti tą barjerą, kad aš galiu pabandyti, kad be didelių investicijų. Kita idėja, tokia vat, norėčiau visai naujo padaryti, pristatyti, kurios aš neturiu visai nieko pajudėjęs, tai yra padaryti kažkokį tai socialinį tinklą, ne taip kad tinklą, bet įtraukiant socialinius tinklus, erdvę, kur galėtų žmonės dalintis savo gyvenamųjų namų šilumos punktų valdyklių nustatymas. Tai, kaip žinia, jūsų namo, kur jūs gyvenate, šilumos suvartojimas labai priklauso nuo
nuo šilumos pulko vardiklio. Ir priklausome nuo to, kaip jūs nustatysite parametrus, tie mokėsite už šildymą. Ir esmė yra tame, kad daugelis turbūt iš jūsų nieko nesupranta apie tos parametrus. Bet galbūt yra vienas kažkoks žmogus arba keli, kurie supranta. Tai jeigu mes visų namų tų vardiklių konfigurancijai išviešintume, tiesiog paspaudė gatvę, namo, numerį, pamatai visus parametrus, tada į tą patį įtraukti kvadratūrą namo, įtraukti, kiek jisai suvartojo šilumos ir kiek vartotojai moko energijos. Tada kiti vartotojai galėtų susirasti kitą namo optimalesnius ten tos nustatymus ir vieni nuo kitų galėtų nusikopijuoti. Kadangi prieš tai darė Vilniaus energiją, tai jūs puikiai matėte, kaip jie suveikė čia va, sausio, vasario mėnesiais. Tai jie suveikė į didžiąją pusę, bet lygiai taip pat galima optimizuoti, kad ir į mažąją pusę. 10-20% galim būtų sumažinti energijos sąnaudą. Jeigu padaryti tokią erdvę, kur galėtų suprantantis, pasidalinti ir padėti tiem, kurie nesupranta, kaip tą daryti. Tai tokia mano mintis, galima padiskutuoti, pasišnekėti. Gal yra kažkokių tai žmonių, kurie ryštųsi sudalyvauti tam projekte. Jeigu turėsite noro, tai atkreipkite mane.